Seimas apsvarstė valstybinių universitetų optimizavimo planą. Pagal naujausią redakciją, Vilniuje ir Kaune bus po vieną klasikinį plačios apriepties tyrimų universitetą, taip pat veiks profiliniai technologijos, sveikatos mokslų ir menų universitetai. Klaipėdoje ir Šiauliuose išliks regionų poreikius atitinkantys ir išskirtinumu pasižymintys universitetinio mokslo centrai, kurie bus kitų universitetų padaliniai. Nutarime įvardyjami stipriausi šalies universitetai – Vilniaus mieste Vilniaus universitetas ir Vilniaus Gedimino technikos universitetas, Kauno mieste ir regione Lietuvos sveikatos mokslų universitetas ir Kauno technologijos universitetas. Siekiant užtikrinti Lietuvos aukštojo mokslo sistemos pažangą, šie universitetai bus laikomi aukštojo mokslo tinklo optimizavimo atramomis. Jeigu yra pasakyta 23 punkte jo pavyzdžiui, Kaune ir Vilniuje turėti plačios apriepties klasikinį universitetą. Tai nereikia būti labai jau dideliu genijum, kad labai aiškiai suprasti, apie kokius mes kalbame tuos klasikinius universitetus. Tai Vilniuje labai aišku, ne, Vilniaus universitetas, teisingai. Kaune klausimas, kas sudarys to klasikinio brandulį? VDU, KTU, LSMU, ar jie visi susijungs, teisingai? Tai čia yra procesas. Jisai prasidėjęs. Jis yra prasidėjęs jis taip, kad Seime jau atėję yra Stulginskio universiteto rektoriai ir bendruomenės tarėsi susijungimai. Žinome, kad kalbasi Lietuvos sporto universitetas, kalbėjosi ir su Vytauto didžiojo universitetu, bet man atrodo, kad greičiausiai jie pasuks su Kauno Lietuvos sveikatos mokslo universitetų. Nutarimu įtvirtinta, kad profilinių Vilniaus universitetų Mykolo Riomerio ir Lietuvos edukologijos universiteto studijų kryptis dubliuojasi su Vilniaus universiteto studijų kryptimis, o Kaune tarpusavyje dubliuojasi nemaža dalis Vytauto didžiojo universiteto, Aleksandro Stulginskio, Lietuvos sveikatos mokslo universitetų, Kauno technologijos universiteto ir Vilniuje esančių universitetų Kauno fakultetų studijų krypčių. Ne vien globalus dideli universitetai sutelkia daug studentų vienoje vietoje yra geri. Yra gerų pavyzdžių, kur iš tikrųjų valstybei turint tam tikrą požiūrį į ypatingai svarbias rytis, yra pakankamai normaliai gyvuoja ir maži universitetai. Tarkim, nu, kaip pavyzdį galiu pasakyti, Lietuvos muzikos ir teatro akademija prijungius prie kažko, tai iš tikrųjų efektas, manau, pagrindinis gausis, kad sutaupysim galbūt kelis etatus administracijos, tačiau, na, nematau, kaip galima būtų derinti tą universitetą, kuris pasiekia puikių rezultatų prie toj visoj, reiškia, rinkoje iš tikrųjų ruošdamas tam tikros siauresnės specializacijos žmonės, kurių pritaikyti prie kitų specializacijų praktiškai neįmanoma. Seimo priimtame dokumente teigiama, kad Lietuvos muzikos ir teatro akademija ir Vilniaus dailės akademija veikia artimose veiklos rytyse. Jos kartu su Vilniaus dailės akademijos fakultetais Kaune, Klaipėdoje ir Telšiuose studijuoja nedaug studentų, abiejų akademijų tarpusavio sinergija yra menka. Tad menų studijų akademiniai ir administraciniai ištekliai infrastruktūra šalies mastu nėra naudojami pačiu efektyviausiu būdu. Komitetas padarė viską, kad tas dokumentas, kurį atnešė švietimo ir mokslo ministrė ir premjeras ir vyriausybė į Seimą, kad jis būtų visiškai išplautas ir pasiliktų tuščias, kad jis iš esmės galėtų reikšti, ką tik nori, kaip kam patogu. Aš manau, kad planas palieka tam tikrą vakumą ir yra neaišku, kas tą vakumą užpildys. Vadovaujantis nuostata, kad pedagogų rengimas turi vykti stipriausiose šalies universitetuose, nutarime įtvirtinta, kad pedagogų rengimo centrai ateityje turėtų būti vystomi abiejose svarbiausiose universitetiniuose miestuose – Kaune ir Vilniuje. O specialiosios pedagogikos dar ir stipres tos krypties pedagogų rengimo tradicijas turinčiuose Šiauliuose. Gali būti, taip. Yra visokių prieštaravimų, vidinių prieštaravimų yra. Ir jie buvo atėję čia. Prašo, o tie vidinio prieštaravimo žmonės prašo, leiskite mums išsidalinti katedromis arba programomis. Sakykite, ar Seimas gali tokius dalykus leisti ar neleisti? Mes tiesiog neturime jokių galimybių šitą dalyką daryti, jo labiau, kad teisiškai tokius sprendimus priima kas. Pagal dabartinę įstatyminę bazę, be tarybos sprendimo negalime.
Be senato negalime. Be rektorių, kitaip tariant, be bendruomenės mes negalime nieko padaryti. Studentai vis laik sakė, kad nereikia varinti, kurias aukštos mokyklos turėtų jungtis. Ir pavadinimai šitą vietą tikrai nėra svarbus. Yra svarbus tikslai, kas su ko jungsis ir kas iš to bus. Tai šiandien buvo priimtas sprendimas, kuris sukuria prielaidas tiek studijų, tiek mokslo kokybės gerinimui. Tai studentai pritarė tam. Būsimi studentai turėtų džiaugtis, kad yra daromos permainos, kad yra kalbama apie studijų ir mokslo kokybės gerinimą. Tai iš esmės būsimi abiturientai turėtų džiaugtis ir turėtų dar labiau stoti į aukštąsias mokyklas. Pagrindiniai dalykai vis laik buvo tie kokybiniai rodikliai, kad turėtų didėti stipendijos, kad studentai turėtų nedirbti, studentai turėtų turėti galimybės savo laiką visą skirti studijoms. Antras rodiklis buvo, kad turėtų gerėti bendrabučiai, tai yra socialinė aplinka turėtų gerėti. Ir trečiasis rodiklis laiko buvo, kad turėtų atsirasti nacionalinis dėstytojų kompetencijų kelimo planas, tai dėstytojai turėtų būti informuojami apie naujausius dėstymo metodus ir studentams turėtų būti geriau. Vyriausybė iki gruodžio 1 dienos pasiūlyta parengti šio plano įgyvendinimo priemonės ir kitus teisės aktus, užtikrinant jų atitiktį vyriausybės programai.